Visą gyvenimą Edmundas dirbo gaisrininku, tačiau karjeros saulėlydį pasitiko naujame darbe. Jis buvo atsakingas už priešgaisrinę saugą didžiulėje psichiatrijos ligoninėje. Tos vietos praeitis buvo niūri, ypač vieno apleisto korpuso, kuriame anksčiau kalinti nepakaltinami nusikaltėliai. Ten savo dienas kadaise leido žiauriausi iš žiauriausiųjų – serijiniai žudikai, prievartautojai ir kanibalai. Kartą inspektoriai atvyko į ligoninę patikrinti, kaip joje laikomasi saugos taisyklių. Tas apleistas korpusas irgi buvo jų sąrašuose. Kadangi elektra ten buvo atjungta jau daugybę metų, Edmundas davė inspektoriams raktus bei žibintą ir palydėjo juos iki korpuso durų, už kurių laukė aklina tamsa. Vos po kelių minučių ant Edmundo juosmens kabėjusi radijo stotelė atgijo traškėdama. O tada pasigirdo susijaudinęs balsas. Vienas iš inspektorių pranešė, kad tamsoje jie girdi kažkieno balsus ir žingsnius. Edmundas žinojo, kad tai neįmanoma. Jis paaiškino, kad visi šio korpuso skyriai buvo izoliuoti sunkiomis užrakintomis durimis. Viskas projektuota taip, kad pacientams būtų neįmanoma ištrūkti. Jokie benamiai ar nuotykių ieškotojai niekaip negalėtų įveikti visų tų užraktų.